Sveiki visi, kam krepšinių širdyje. Ši serija skirta Maskvos srities Chimki komandos debitantam Robertui Javtokui ir Pauliui Jankūnui. Per pastaruosius kelis mėnesius krepšininkai jau antrą kartą lankosi Sevilijoje. Pirmą kartą lankėsi pasirengimą Europos čempionatui metus su Lietuvos rinktine, tada žaidė su Slovenija, Didžiąja Britanija ir Ispanija. Bei apsilankė atrakcionų parke. Galite pažiūrėti smagius vaizdus. Neabejoju, kad tikrai patiks. Na, o aš Sevilijoje atsidūriau visai atsitiktinai. Atostogas Portugalijoje, sėdžiu prie interneto ir slapčiaudžiu mintį. Negi visą savaitę reiks taip pragulėti priežę. Ir va, pabrazinau internete ir suradau, kad vyksta varžybos. Aišku, draugė mano nelabai to apsidžiaugė, bet ką padarysi? Ačiū jai iš supratimą. Tas momentas, kai aš jai pasakiau, kad noriu važiuoti į Sevilijoje, pofotografuoti krepšinį, vertas turbūt kokio nors dramos serialo geriausio apdovanojimo. Nes prieini, sakai, brangioji. Iki Sevilijos tik tai 250 km. Labai gražus miestas Ispanijoje. Gal aplankom? Tuo pačiu porai valandų išvažiuosim į krepšinį. Sulaužė krepšį. Tai kas čia pas jūs krepšį nulaužė? А чем тебе так не понравилось? Valandžių nusikėlė. Nėra tai blogai. Ne kaip formuliai, bet... Kreivai lanką prisuko, vėl nulininė. Tas rusiškas Chimki. Kas normaliai, kiek čia dar susirinkė, dvi savaitės kokias, nežinau. Ispanijoje dabar tik taip prisidėjo likusius žaidėjai, kurie žaidė už rinktinės ir treneris. Tik taip pradedam po truputį treniruotis kartu ir dar tikrai nesam jokioj formai, jeigu galima tai pasakyti, dar tik tai sportam atras savo žaidimą, nes 9 žaidėjai nauji šiais metais komandai. Visiem reikia prie kito prisiderinti. Pagal sudėtį ir pagal viską, tai dabar tikslai turėtų būti jum čempionai tapti Rusijoje, ne? O, dar kol kas klubo vadovai nepasakė tikslų, bet teko kalbėti su žaidėjais, kad dabar visi galvoja, kad neaišku kaip bus, bet vienas iš tikslų yra laimėti Rusijos pirmenybę. Kaip Maskva? Oi, kad dar... Dar nematėjai? Daug nieko nespėjau pamatyti, buvom porą kartų Robertu pavalgyti ir visi. Gyvenom visi sporto bazėje ir kol kas dar nespėjau būtose, kad nespėjau pažiūrėti šį reikį. Nu, aišku, gerai, tai sėkmės dar susimatysiu. Trajakus, kad tik mėtai, nu ką? Ne, jūs pats supranti, kas lėga bus toks. Jie pradėjau barus visus, Pauliui, Maskvoje. Vaikų net nebuvo nieko, kur mes barai, mes labai naminiai žmonės. Tai šiemet jau nunešit CSKA? Nunešim, aš nebūtų. Tai žaisim, tai nebūtų. Prasižaistų, tai... Dar nespėjot apsičiupinėti visi, ne? Kol kas spėjom, tai gal gerą krūvį, bet tokio dar senai nebuvom su Pauliu. Kaip treneris? Labai geras. A ne?
Nu, aišku, dar tik porą dienų jį matėt, ne? Nu jau, bet tai vis tiek dar neilgai palyginti. Ne, labai geras. Kol kas krūviai tokie, gan virš galimybių žmogaus. Tai ne? Grūdina. Kai biškai nusims, tai iškart pradėsim varyti. Jeigu atsiras dabar būtų sunkus. Gerai. Nu ką, tai susimatysim Rusijai. Tu pala, greit čia atvažiuoji. Nu. Tai va. Nu ką, tai... Žiūrėk, fotiko nepamirk. Gerai, ištyrinėkit ten situaciją, taip sakant. Jo. Nu, gerai, palisėto. O tai tu turbūt geriausias snaiperis dabar komandai, Pauliau. Ne? Nu, iki. Porogi, aš porogi šiškai pasakė, kad dabar tu tokia tvirta snaiperis. Gerai. Nežiūriu, iki, viso. Rungtynėse Paulius Jankūnas trečiajame kelinėje inicijavo Chimki spurtą iš eilės, pelnydamas 8 taškus. Robertas Javtokas paskutinėmis rungtynės sekundėmis išlygino rezultatą. Tikėsimės, ateinantį sezoną krepšininkai bus vieni pagrindinių Chimki žaidėjų. Ateinančiose blogose, kaip ir žadėjau, tiesiu pasakojimą apie Liną Kleizą, Darių Songailą ir Žydrūną Ilgauską. Iki! We'll be right back.